tęsiu kanalą. Mano vardas Lorijana ir čia aš kuriu, siūnu ir dalinuosi su jumis. Atskubu su nauju savo projektu, noriu pradėti siūti bomberį, o tiksliau jau jį ir pradėjau, bet pagalvojau, kad reikia pasidalinti galbūt ir su savo sekėjais, gal kam nors bus naudinga ir reikalinga. Taigi skubu ir štai noriu parodyti, ką aš jau pradėjau. Čia yra bomberio nugara. Iškart paėmiau hudžio, džemperio ir ją išsikirpus prisidaikščiau štai prie tokio sintipono. Sintiponas yra pats ploniausias, neatsimenu dabar tiksliai kiek, ekrane parašysiu, kad tiksliai žinočiau, kokio stambumo yra jisai. Ir štai taip prisidaikščiau išsikirpus jau savo būsimą bomberį ir prisiuvau prie šito sintipono, kad jisai būtų patogu, po to su juo dirbti ir niekur nepabėgtų, nebūtų išsitempęs ir taip toliau. Tai vat visas detalės įsikirpau ir lygiai taip pat prisidaikščiau ir prisiuvau. Ir štai kaip jos atrodys išsikirpus. Parodysiu dar iš tikrųjų vieną detalę liko prisiūti, tai vat parodysiu jums tai, kaip aš darau. Tiesa, dar norėčiau pridurti, kad medžiaga pirkta mano labai iš tikrųjų senai ir negaliu tiksliai pasakyti jos pavadinimo, bet jeigu neklystu, tai vadinasi Nylon Twill. Medžiaga nėra iš storiausių, bet gan smagiai nešiojasi. Tiksliai galiu pasakyti, nes žinau, nes jau esu siuvus striukę gan senokai iš tikrųjų, bet nešiojasi smagiai ir dabar dar aš ją turiu. Pamušalą darysiu taip pat iš tos pačios medžiagos, tik rankovės iš kitos spalvos, nes truputėlį neužteko, bet manau viduj žiūrėsis gan simpatiškai. Tai jeigu įdomu, žiūrėkit, nes stengsiuosi parodyti tai, kas man atrodo svarbu ir naudinga būtų jums. Dabar galim jau pradėti ir smagaus žiūrėjimo. Kaip ir sakiau, iškarpą užsidėti reikia ant pašildinimo, pas mane jisai sintiponas ir prisiūti aplink kraštus. Išsiuvinėjimo jokių aš nedarysiu, bus paprastai bomberis pas mane, bet dėl patogumo, kad būtų patogiau viską vėliau surinkti, visas detalės, tai aš jį ant tokių didelių gabalų sintipono, nes sintiponas taip pat sitraukia, tai dar kažkas, tai kad būtų viską patogiau vėliau surinkti, susiuvu viską aplink ratu, aplink kiekvieną detalę. Tai kaip galit matyti, nuo kraštelio viską aplink ratu, apie 0,5 centimetro atstumu prisiuvu paprastą siūlę. Čia pas mane yra priekis bomberio, viena dalis jo ir dabar vat taip vat nuo kraštelio apie 0,5 centimetro atstumu tiesia siūlę, vat aš ją prisiūsiu prie sintipono. Šitų visų nenukirpau, palieku dėl to, kad viskas pasikavos po užtrauktukų, man kaip tik trūko truputėlį medžiagos, tai vat toks taupimo elementas. Bet šitas viskas pasikavos ir čia bus gražu, tikrai niekas nesimatys. Nu, bent stengsiuosi aš taip padaryti. Tai vat. Ir dabar va taip tiesiai, paprastą siūlę. Viską galima prisiūt. Labai nepatogu čia parodyti visą pilnumą, bet nieko. Na ir štai. Viskas kaip atrodo. Ir dabar galima iš tikrųjų paimti ir nukirpti nebereikalingą sintiponą. Kaip kerpu, truputėlį sintipono palieku, nekerpu prie pat kraštelio, palieku dar papildomai apie 0,5 centimetro, tai bendroj visumoj tai gaunasi centimetras su prisiūtu jau. Na ir štai kaip atrodo detalė iškirpta jau, žiūrisi neblogai. Čia vat kaip atrodo medžiaga prieš saulės šviesą, jeigu gerai matosi jums. Man tai labai patinka. Na ir ką, ir tada bus galima jau eit surinkti pamušalą. Pamušalą surinksiu su overlooku. Stengsiuosi jums irgi tai parodyti, tada bus galima jau eit surinkti ir pagrindinės detalės. Bet pirmą noriu susirinkti pamušalą, pasižiūrėti, kaip viskas ten žiūrisi. Tai va, prisidaikstėm, susisiuvom prie sintipono, išsikirpom ir eisim po to vėliau surinkti visas
detalės į vieną. Na ir štai galim jau pereiti ir prie pamušalo. Kaip ir sakiau, apmėtysiu ant overluko, bet iš tikrųjų tai pirmą surinksiu su mašina, o tada jau apmėtysiu ir ant overluko. Čianai vat spalva rankovių irgi mėlyna, bet tik tai šviesiai, nes kaip ir sakiau, kad pamušalo rankovės darysiu iš kitos spalvos, dėl to, kad pritrūkau medžiagos, bet manau, turėtų žiūrėtis gan simpatiškai ir aišku, tai bus viduj, nelabai kas ir matys. Tai vat, bet manau, kad bus neblogai. Ir ką, pirmą galim susidaikstyti ties pečių sritimi ir prisiūti su mašina. Na ir štai kaip atrodo susiūta viena dalis. Dabar reikia lygiai tą patį padaryti ir su sekančia. Ir tada galima bus eiti ir apmėtyti šitą dalį ant overluko. Ir tada jau galima bus prisiūti ir rankovės. O kaip susiūsim rankovės, apmėtysim ant overluko. Vieną siūlę susiūsim jau ir šoną, ir rankovę tarpusavyje. Bent aš taip galvoju daryti, bet aišku, irgi šitą viską jums parodysiu. Na ir štai dabar galim apmėtyti ir ant overluko. Ties pečių sritimi, abi pečių dalis. Štai vat taip. Apmėtysiu ant overluko. Pas mane overlukas, kaip galit matyti, zingeris, senukas. Kažkada esu jį pirkus Lidl parduotuvėje. Jo pas mane nustatymai štai tokie. Dar vis pasižiūriu, nes iš tikrųjų tai kartais nelabai gražiai nusitaiko nusiūti gražią siūlę, bet jos nieks nematys, ant viduj bus paslėpta. Tai nieko tokio. Na ir štai kaip atrodo apmėtytas overluko siūlė. Manyčiau, gavosi neblogai. Ir čia kaip atrodo viduje. Na ir dabar galim jau prisitaikstyti ir rankovės. Galėsim irgi prisiūt. Čia svarbiausiai nesumaišyti pusių, vidinės ir išorinės. Ir nes kaip pas mane tai medžiaga labai panaši, ir vidus, ir išorė. Iš tikrųjų, tai galim net ir suabejoti, kad pusę čia geriau naudot. Tai va, ir nesumaišyti, pasižymėti, ant iškarpos irgi yra būna sužymėta, kur yra rankovės priekis ir rankovės vidurys. Nes irgi gan svarbu, tai va. Nes jeigu sumaišysit rankovės priekis su nugara, tai po to labai negražiai gali įsisiūt ir atrodyti. Tai va, būtinai atkreip dėmesį. Ir štai taip rankovės viduriuką sujungiam su rankovės peties sritim, va taip va. Ir susidaikstom aplink viską ratu. Na ir štai, kaip ir sakiau, rankovę įsiūsiu paprastą siūlę, 1 cm atstumu nuo kraštelio, ir rankovė taip eina į apačią, kad būtų paprasčiau įsiūt mum viską. Na ir štai, kaip gražiai įsisiuvo. Dabar tik tai reikia eiti ant overluko ir gražiai viską apmėtyti su overluku. Štai. Tiesiog puiku. Aišku, dar noriu parodyti, kad reikia pralygyti susiūtas vietas. Tai vat apmėčiau rankovę su overluku. Ir dabar pralygysiu tas vietas, kad gražiai atrodytų.
Na ir dabar galima jau pereiti ir susiūti ir rankovę, ir šoną vieną siūlę. Tai nepamirštam šitos vietos sujungimo gražiai su adatėlė prisidaikstyt, kad kaip siūsim, visos šitos susivimo linijos tarpusavy sutaptų. Štai vat taip į pradžią susivimo ir į kitą pradžią susivimo. Ir dabar vat taip va. Štai vat taip. Ir kaip siūsim su mašina, tada gražiai visas šitas sujungimas susieis tarpusavyje. Ir dabar galim eit ant mašinos susidaikščius ir nuo kraštelio 1 cm atstumu susiūti ir rankovę, ir šoną tarpusavy. Na ir štai, mergaitės, galima pereiti jau ir prie kišenių. Abidvi priekinės dalis sudėjau tarpusavį taip ir ties kampučiais va taip va dar kartą jas susitvirtinau su segtukais šitais, dėl to, kad būtų tiksliai viskas ir vienodai, dėl to, kad šita pusė labai tokia kabi viena prie kitos ir detalės gali pasislinkti ir būti netaisyklingai. Tai kad nors kiek truputėlį padėtų, susidaikščiau su va tokiais va sagtukais. Ir ant vienos detalės atsižymėjau ten, kur darysiu kišenę su kreidele. Ir po to apsiuvau taip pat ratu su siūlu, kad būtų tiksliai ir vienodai ta vieta ten, kur darysis kišenė. Ir dabar visą šitą reikia pernešti ir į kitą pusę, kad būtų viskas vienodai ir gražiai. Bent darysiu aš taip, adatėlių pagalba. Štai vat taip į kiekvieną kamputį, ten, kur kišenės mano pradžia prasideda. Ir taip per abidvi, taip tiesiai kamputį, per abidvi pusės, štai taip, įduriu ir kad kitoj pusėje matysis ten, kur lygiai prasideda ir baigėsi kišenė. Tai vat tokiu būdu aš pernešiu kišenę ir į kitą pusę, kad būtų viskas lygiai ir vienodai. Štai vat taip. Štai vat taip. Šitą galim jau nukirpti. Ir dabar perverčiam į kitą pusę. Ir štai vat galim matyti, kur jau tos adatėlės išlindę. Ir dabar galim pasiimti liniuotę ir kreidelę ir atsižymėti. Štai va taip atsižymėti ir sujungti visus 4 šitus taškus. Ir tada mes gausim tą vietą, kur siūsis kišenė. Aišku, kišenę aš dariau 18 cm ilgio ir 5 cm pločio. Dėl to, kad aš bomberio iškarpos kaip ir neturiu. Bomberio iškarpą aš panaudojau džemperio iškarpą ir darau vat tokį bomberį. Bet ir ant to bomberio, aišku, tokių kišenių nėra, tai aš jau čionai pagal save darausi taip, kaip aš norėčiau, kad tos kišenės atrodytų. Ir dalinuosi su jumis. Tai jeigu kam nors naudinga, galit pakartoti būtent taip, ką aš darau. Tai vat tiek. Ir dabar sujungiam šitos visus 4 taškus. Ir štai vat kaip vat gaunasi. Ir dabar pagal vat šitą vat atžymėtas linijas pasimsiu siūlą. Ir vat dar kartą lygiai taip pat su siūlo pagalba apeisiu viską ratu. Išimsiu vat adatėlę jau. Vieną jau man nereikalinga. Štai ir antrą adatėlę. Ir dabar vat taip vat su siūlo pagalba vėl į kamputį.
Štai vat taip. Galim ir šitas adatėlės jau išimti. Ir vėl į šitą sekantį kamputį aš vat taip iki pat kampučio daeinu ir tada peršoku jau į kitą liniją. Štai vat taip, kad gautųsi toks kamputis šitos kišenės. Ir vat čionai taip maždaug darau. Ir irgi pat kamputį. Štai vat taip. Ir pereinu jau į kitą pusę. Dygsnius gali daryti tokius, kokius jūs įsivaizduojat. Aš taip 2 ir centimetras ar 1,5 taip maždaug gaunasi. 2 matosi ir 1,5 centimetras va taip pasikavoja, į kitą pusę persikelia. Štai vat taip. Ir dabar lygiai taip pat vėl į kamputį. Ir pereinam į kitą pusę. Ir vat pas mumi viskas gaunasi lygiai ir vienodai. Štai vat. Šitą siūlą galim jau nukirpti. Dabar galim išardyti jau detalės. Tiksliau atsekti kampučius ir pasižiūrėti. Vat netgi taip sudėjus. Viskas gaunasi vienodai. Ir manyčiau, ant tokių vat gaminių toksai būdas tikrai gan labai neblogas. Na ir štai mergaitės, kai jau apsisprendėm, kokią darysim kišenę, jos ilgį plotį, galima jau tada pereiti ir prie jos apdailos. Kaip ir sakiau, kišenės ilgis pas mane bus apie 18 cm. Štai vat taip. O plotis apie 5 darysiu. Tai plius minus. Pasirašiau jau čia vat medžiagos, bet jos turiu tik tai kelis gabalėlius dėl to, kad nenoriu daryti iš kitos spalvos. Tai sukuosi iš padėties taip, kaip išeina. Ir plotis šitos kišenės papuošimo įėjimo bus apie 5 cm plus po centimetrą prisiuvimui. Tai bendroj visumoj bus apie 12 cm. Štai vat taip. O ilgį reikia išsikirpti po porą centimetrų nuo kraštelių ilgesnė negu kišenė. Tai pas mane gaunasi, jeigu aš kišenę darau 18 cm, tai apie 22 cm. Bet aišku, čia truputėlį šitos medžiagos ilgis ilgesnis. Ekstra visą laiką bus galima nukirpti. Tai nes noriu daryti dar čia tokį, kaip aš jau ją paruošiu, tokį dar išsiuvinėjimą, kad gal gražiau žiūrėtųsi. Paeksperimentuosiu, nežinau tiksliai kaip gausis, bet maždaug galvoju taip daryti. Tai ką, ir ją lygiai taip pat dabar reikia susidaikstyti ir eit ant mašinos ir 0,5 cm nuo kraštelio atstumu apsiūt aplink viską ratu, kad sutvirtinti šitą mūsų būsimą papuošimą kišeniai. Štai va taip. Ir tada jau bus galima pereiti ir prie pačios kišenės įėjimo. Ir čia vat pasipaišiau tokį trafaretą, užsidėjus taip ranką, maždaug apsipiešiau, kaip atrodytų. Svarbiausia, kad čionai būtų pradžioj tiek, kiek yra mūsų daroma kišenė, tai 18 cm, tai po 2 cm iš kraštelių prisiuvimui, tai bendroj visumoj 22 cm. Taip maždaug atsimatuoju. Štai vat taip ir nusipaišiau tokį vat trafaretą. Ir dabar vat prisidėsiu prie šito likučio medžiagos. Pas mane tokia vat perlenkiau per pusę, kiek turėjau, ir dar kartą per pusę. Ir į patį kraštelį vat, čia vat taip vat 2 tokie sulenkimai. Ir vienu ypu iškirpsiu visas 4 šitas vat kišenėlės.
Ir dabar va taip susidaikstom. Bandau įtilpti į savo mažiuką šitą gabalėlį. Kaip gausis taip. Svarbiausia, kad ilgiau užtektų. O čia jau šitas dydis, tai jeigu neturi taip pat medžiagos kaip aš, tai plius minus nesvarbu, ar ten daugiau kišenėlė bus platesnė ar siauresnė. Svarbiausia įėjimas, kad atitiktų, kad nebūtų mažiau negu reikia, nes po to truks medžiagos. Ir dabar vat, galim išsikirpti. Čia vat perkirpu, nes šiltas sulenkimas. Štai vat taip. Kaip galit matyti, perkirpau ir dabar vat jau bus patogiau įsikirpti toliau. Ir dabar belieka tik tai dar ir per pusę perkirpti pačias kišenės, nes jos gavosi 2, o kai dar kartą perkirpsim per pusę, gausis visos cielos 4. Na ir štai va taip. Ir dabar galim jau išimti sudaikstymus, nuimti trafaretą. Ir štai vat gaunasi 4 kišenės. Na ir va kišenės įėjimo papuošimas. Dabar jį reikia tai perlenkti per pusę, kad būtų patogu susidaikstom, nes reikės eit ant mašinos ir sutvirtinti, kad būtų šitie kampeliai sutvirtinti, kad būtų patogiau, nes aš čia noriu tokį išsiuvinėjimą padaryti. Tai, bet pirmą vat reikia susidaikstyti, kad būtų viskas lygiai ir vienodai. Ir štai vieną šoną, viduriuką ir kitą šoną. Ir dabar reikia eiti ant mašinos ir susiūt šitus abu du kraštelius, kad būtų po to patogiau dirbti. Siūsiu į tą pačią liniją, kur prisiuvau medžiagą prie pašildinimo ir vat lygiai taip pat nusiųsiu į tą pačią liniją. Čia vat kaip atrodo. Na ir štai noriu parodyti, ką pasidariau ant vienos detalės, tai ką aš turėjau omenyje. Ir iš tikrųjų tai paprasta tiesia siūlė, nusiuvau tokiais trikampiukais, gavosi pas mane jų apie 10. Tai dabar, kad gautųsi ir kitoje pusėje vienodai, parodysiu, kaip pernešiu aš viską tai ir parodysiu truputėlį siuvimo, taip kaip aš siuvau. Atsižymėsim taškučius ir judėsim vieno taškučio link kito taškučio, taip vat gausis tokie vat trikampiukai. Ir dabar abi dvi detalės sudedam į vieną. Štai vat taip, kad būtų vienodai. Ir tada galima pasimti jau adatėlę ir į kiekvieną trikampiuko viršūnėlę ant sekančios detalės taip vat atsižymėsiu. Štai vat taip, taškučius. Dabar šitos sekančios viršūnėlės trikampiuko. Vėl į tą sekančią detalę. Tai vat atsižymiu. Štai vat taip. Štai vat taip. Ir viena pusė trikampiukų atžymėta. Dabar apverčiam į kitą pusę. Ir dabar lygiai taip pat, bet jau dabar į viršų taip va nepavyks dėti, nes jau tarpelis. Tai sužymėsiu į šoną taip. Taip, sudedam vėl detalės vienodai. Ir va taip į viršų. Štai va taip. Dabar sekantį. Tai va taip.
Čia va tas sutvirtinimas viduriuko, tai va paimsim. Ir va taip va vėl viršūnėlę. Štai va taip. Ir vat kaip gaunasi, taškučiai sužymėta, viskas lygiai ir vienodai. Ir dabar galim eiti ant mašinos ir taip vat nuo kraštelio iki taškučio taip sujungti visus taškučius. Ir vat gautis turi lygiai taip pat kaip vat ir čionai. Aišku, galima su siūlu susidaikstyt, galima su adatėlėm, va taip kaip aš parodžiau, galima ir su liniuote ir kreidele, bet kaip kam patogiau. Tai va, aš parodžiau tokį būdą, bet aišku, jau jums tenka rinktis, kokiu būdu jums patogiau ir lengviau atsižymėti, kad būtų viskas vienodai. Na ir štai mergaitės, kaip ir sakiau, pradedam nuo kraštelio ir iki taškučio ir taip sujungiam visus taškučius tarpusavį. Tiesia paprasta siūlė. Ir štai kaip vat gaunasi. Na ir štai mergaitės, kaip atrodo sudėjus abi dvi detalės. Manyčiau, viskas gavosi vienodai. Štai vat taip. Jeigu ir yra kokia paklaida, tai tikrai vizualiai jinai nelabai matysis. Tai vat, manyčiau, toksai būdas visai neblogas. Štai va taip. Na ir ką, dabar galima pereiti prie sekančių kišenės detalių. Jų taip pat reikės mums dviejų. Šitas detalės jau nedėsiu jokio pašildinimo. Štai vat, kaip atrodo čia tos, kur susiuvom. Štai va taip. Ir taip vat vienas siūsis iš vienos pusės, o kitas siūsis iš kitos pusės, kad gražiai gautųsi kišenė išversti. Ir po to galima būtų prisiūti jau ir šitas detalės. Štai vat. Abi dvi kišenės prisiuvimo vietas. Priklijuosiu štai tokią juostelę. Jinai iš kitos pusės yra padengta klijais. Šitos juostelės plotis yra apie 1,5 centimetro. Aš ją taip pat pirkausi AliExpresse. Parašysiu iš tikrųjų jos pavadinimą, gal kam nors bus naudinga reikalinga. Tai aš su šitą juostelę iš tikrųjų visą laiką, kai siūnu kišenės įėjimus, ar šiaip kur sutvirtinti reikia, tai šitą juostelę tikrai yra reikalinga. Ir štai taip pridedu. Atsimatavus. Iš abiejų pusių ant blogosios pusės medžiagos. Štai vat taip. Ir dabar su lygintuvu, bet tik be garų pagalbos, reikia prilygyti šitą juostelę prie medžiagos. Na ir štai kaip atrodo prilygyta juostelė. Dabar iš tikrųjų galima pasimti liniuotę ir atsižymėti 18 cm ten, kur siūsis kišenės įėjimas. Kaip ir sakiau, medžiagos ilgis pas mane 22 cm. Tai iš kiekvieno kraštelio atidėsiu po 2 cm. Štai vat taip. Ir tada čia vat gausis tas vat 18 cm. Jeigu viską lygiai atsimatavot, tai turėtų viskas gautis taip, kaip ir turi būti. Nu ir dabar galim pamatuoti. Nu ir štai vat 18 cm. Siūsiu kraštelį 1 cm atstumu nuo šitos juostelės, tai jisai yra 1,5 cm. Tai man reikia tik tai centimetrą atidėti. Štai vat taip.
Ir štai taip, prisidaikščius šitą detalę reikės taip nusiūti 18 cm šitą tarpelį. Ties šitą liniją. Dabar lygiai tą patį padarom ir su sekančia detalė. Na ir dabar galima pasimti priekinę detalę vieną. Ir čia, kur siūsis kišenė, pasiemam šitas detalės. Ir dabar, kad nesusimaišytų pusės, šitą plonąją detalę mes prisiūsim prie ten, kur bomberio šonas. O šitą detalę turėsim prisiūti, kur bomberio eis užsegimas. Štai taip. Ir dabar turim sutaikyti šitas 18 cm, kur su siūlu susidaikstim, kad būtų orientyras, ir pridėti ir prisidaikstyti šitą kad būtų patogiau. Štai galima taip vėl pasimti adatėlę į kraštelį šitos mūsų duotos juostelės, kur nusipaišėm su kreidele, ir į šitą kraštelį. Štai taip. Ir prisidaikstom. Štai taip, viena detalė pridaikstyta jau. Dabar galima prisidaikstyti ir šitą detalę, bet šita detalė pas mane ilgesnė, kaip ir sakiau, aš dariau ją ilgesnį dėl to, kad dariau išsiuvinėjimą. Nenorėjau, kad jinai man pasitrauktų ar kaip nors, tai daugiau mes, kaip aš visą laiką sakau, galima nukirpti, negu mažiau, po to jau mes nepridėsim. Tai dabar reikia atsižymėti 1 cm nuo kraštelio šitos lygiai taip pat, bet aš noriu pirmą prisidaikstyti ir pasižiūrėti, kad kokią poziciją man būtų gražiau, nes kad šitie trikampiukai maždaug eitų vienodam lygiai, kaip mes ją prisiūsim, kad gražiai žiūrėtųsi. Tai aš prisitaikstau taip, kaip man atrodo, kad bus, tiksliau prisitaikau taip, kaip man atrodo, kad bus gražu. Šitokioj pozicijoje nuo šito kraštelio iki šito, aš bent taip galvoju. Ir tada jau aš turiu orientyrą, nuo kurių taškų man reikės atsižymėti 1 cm taip pat į šoniuką. Ir į šitą nusiūtą liniją atsižymiu 1 cm. Štai taip pas mane gaunasi atsižymėti. Ir dabar lygiai taip pat su adatėlėm atsižymėsiu štai į vieną kraštelį, kad būtų vienodai, ir į kitą kraštelį. Štai taip. Prisidaikstau ir šitą detalę. Štai taip. Na ir štai kaip pas mane gaunasi. Dabar reikia lygiai tą patį padaryti ir ant sekančios detalės. Ir tada bus jau galima eiti ant mašinos ir ties nuo vieno kraštelio tiesia paprastą siūlę nusiūti iki kito kraštelio ir sutvirtinti šitas abidvi detalės. Štai taip. Ir kai šitą padarysim, tada bus galima eiti ir prisiūti šitas dar detalės. Vieną prie vieno, kitą prie kito kraštelio. Nu, bet viskas iš eilės. Na ir ką dabar pagalvo šitą atsižymėtą liniją, tiesia siūlę, prisiūnam šitas detalės. Na ir štai kaip atrodo viena detalė prisiūta. Štai taip. Nuo kampučio iki kito kampučio. Ir dabar lygiai tą patį reikia padaryti ir su sekančia pusė. Na ir štai, mergaitės, kaip atrodo prisiūto šitos dvi detalės. Jau ir išėmiau baltus siūlus, nepamirškit ir jūs.
Ir dabar reikia mums atsižymėti, nes reikės čia prakirpti skylę, kad šitas detalės galima būtų išversti. Tai reikia atsižymėti 2,5 cm tokią tiesią liniją, kad gražiai iškirptume. Kodėl sakau 2,5, nes aš matot atidėjau 5 cm jos pločio, tai kad per pusę tai būtų 2,5, reikia mums išsikirpti. Tai va dabar atsimatuoju 2,5 cm ir su kreidelės pagalba nupiešiu tiesią vat liniją tarp viduriuko. Tokia vat tiesią liniją. Štai vat taip. Ir dabar vat reikia padaryti trikampėlius, nes mes iškirpsim tokiais trikampiukais, kad gražiai viskas išsiverstų. Trikampėlio pradžia skaitysis ten, kur baigėsi arba prasideda susiuvimas šitos detalės. Ir taip vat nuo to kraštelio iki šitos vat linijos reikia sudlūžo kreidelė. Reikia sujungti tokį vat trikampiuką. Ir šitoj pusėje lygiai tas pats. Štai vat nuo šito kraštelio sujungti vat šitas vat linijas. Ir čia lygiai tas pats. Štai va taip. Ir dabar galima pasimti žirkles. Ir bandom įkirpt. Štai taip. Ir dabar bandom kirpt. Nedaeinam va taip truputėlį iki trikampiuko. Ir tada vat į šoniuką. Nedaėjus porą milimetrų iki susiūtos vatos vat linijos. Reikia taip gražiai nukirpti. Nenukirpt, o įkirpt. Iš kitos pusės lygiai taip pat. Šitus pakeliam, jų irgi negalima įkirpt. Ir va taip. Na ir štai kaip gaunasi. Ir dabar galima jau viską. Šitas eis va šitaip detalę. Štai va taip. O šita detalė eis į vidų. Na ir štai kaip atrodo pati kišenė. Manyčiau, gavosi gan neblogai. Kampučiai galbūt nėra labai idealūs, bet žiūrisi neblogai. Štai vat, kaip čia taip atrodys. Na ir dabar galima apversti, pažiūrėti kaip iš vidaus. Štai kaip žiūrisi viduje. Ir ką? Šita detalė pas mane truputėlį platesnė, bet prie jos pargrįšim truputėlį vėliau, mes ją patrumpinsim. Aš specialiai dariau ją tokią truputėlį platesnę, kad po to atsimatuosim, kiek mums jos reikės patrumpinti. Aišku, idealiai, jeigu turit kišenės iškarpą, tai viską vienodai susikirp, taip kaip iškarpa duota, bet aš čia kišenę dariausi pagal savo, taip kaip aš norėčiau, kad jinai atrodytų. Nes, kaip ir sakiau, kad iškarpą bomberio ėmiau pagrindas džemperio, tai teko pačiai kišenė ir dasigalvoti. Gaunasi viskas neblogai, kaip galima matyti. Na ir ką, galėsime prisiūti ir šitas detalės. Štai va, bet visų pirma, tai noriu patrumpinti šitą vat išsikišimą. Ją galima nukirpti ir sulyginti su šitu krašteliu. Štai va taip. Tai vat taip. Ir dabar galim pasimti vieną detalę
kišenės ir galim ją prisidėti ir prisidaikstyti štai vat tokioje pozicijoje. Štai su tokiais spaustukais, kad būtų patogiau. Štai vat taip. Ir dabar reikia eiti ant mašinos ir prisiūti tiesiai į tą pačią liniją, kur prisiūta vat šita vat detalė. Čia labai patogu, nes iš tikrųjų viskas va ko puikiausiai matosi, kiek reikia nusiūti. Čia tas įėjimas, kur 18 cm. Na ir štai pasikeičiau pedalę į paprasto užtrauktuko pedalę. Nusistačiau atstatos poziciją ties šitą vat pusę, kad kai daeisiu iki šito vat susiūtos linijos, kad pataikyčiau tiesiai į ją ir tiesia siūlę vat nueisiu iki pat kraštelio galo ir prisiūsiu kišenės dalį, tą, kur prisidaikstėm. Ir štai kaip atrodo prisiūta viena kišenės dalis. Čia vat kaip atrodys viduje. Štai vat taip. Ir dabar galima iš tikrųjų eit truputėlį su lygintuvo pagalba, dar truputėlį čia palyginti, bet stengtis nelabai spausti, nes šitas pašildinimas nelabai mėgsta lyginimų ir stengtis kuo mažiau. Bet vat norisi truputėlį va čionai vat to tokio. Tai vat dabar truputėlį va taip su lygintuvu. Labai nedaug. Visai nespaudžiant. Štai vat taip truputėlį. Ir ką dabar galima pereiti ir prie šitos dalies. Galim pirmą atsimatuoti, kiek tiksliai reikės šitą dalį patrumpinti, prisidėti sekančią dalį šitos kišenės ir pažiūrėti, kiek reikia iš tikrųjų patrumpinti. Tai maždaug mums reikės patrumpinti apie 4 cm, nes prisiuvimui palikti, tai vat taip. Tai vat pasidedu tokį patvirtinimą, kad būtų patogiau nupiešti liniją ir atidedu 4 cm ir pasižymiu juos. Štai taip. Ir dabar galim paimti peilį arba žirklės ir šitą atžymėtą dalį va taip gražiai nupjaut. Štai va taip. Ir dabar galim va taip prisidaikstyti ir sekančią dalį. Ir eit ant mašinos ir prisiūti. Ir čia vat kaip atrodys, kai šitą detalę prisisiūs. Gal dabar atrodo viskas sudėtingai, sunku, bet iš tikrųjų tai čia nieko sudėtingo nėra. Tik tai, kad vat, man tai iš tikrųjų labai patinka, nes čia kaip Lego. Detalės surenki ir gauni gaminį, kuriuo arba kartais gali nusivilti, nes nesigauna, arba gali labai pasidžiaugti, nes sukuri kažką tai gražaus. Na ir ką, dabar galim eiti ant mašinos ir tiesia siūlę 1 cm nuo kraštelio atstumu prisiūti šitą vat kišenės dalį. Na ir štai prisiuvau kišenės tą dalį ir dabar apmėtysiu kraštelį overloko siūlę. Tai padarysiu su mašina. Tingiu traukti savo overloką, nes aš jį patraukiau į šoną, tai apmėtysiu dabar su mašininė overloko siūle. Na ir štai kaip atrodo mašininė overloko siūlė. Manyčiau, gavosi neblogai. Dabar lygiai tą patį reikia padaryti ir su sekančia kišenė. Na ir štai, kai jau susivom šitą detalę, apmėtėm ant overloko, truputėlį pralyginom, tada galėsim dabaigti jau ir sutvarkyti šitus kampučius prisiūt.
Susilyginam kišenę, viską taip, kaip jinai turėtų atrodyti. Sulyginam visus kampučius. Tiek, kiek tai įmanoma padaryti. Štai taip. Ir tada su adatėlės pagalba prisidaikstom. Ir reikės eit ant mašinos. Ir nuo kampučio pradžios iki kampučio galo sutvirtinti abudu kampučius iš abiejų pusių. Štai vat turėtų atrodyti viskas taip. Iš tikrųjų tai galim ir čia prisidaikstyti, kad būtų patogiau viską sulygit. Štai taip. Galim pereiti ir prie šito kampučio. Tai vat taip. Manau, gaunasi neblogai. Ir dabar jau kaip prisiuvinėsim šitą kamputį, tada tuo pačiu jau vieną siūlę ir susiūsiu ir užtvirtinsiu ir šitą kišenę. Ir tada, kaip jau šitą kišenę susiūsim, galima bus eit apmėtyti ir ant overloko. Na ir štai pasikeičiau pedalę, vėl į tą pačią paprastą užtrauktuko prisiuvimo pedalę. Ir dabar vat taip nusistačiau lygiai taip pat adatą daugiau į šitą pusę. Ir dabar vat reikia, kaip ir sakiau, vat šitą vat trikampiuką mums susiūti. Na ir štai kaip atrodo prisiūtas šitas trikampiukas. Ir dabar galim atlenkti ir pasižiūrėti, kaip gavosi čianai. Manau, žiūrisi viskas neblogai. Na ir štai kaip atrodo susiūta pilnumoje kišenė. Dabar tik tai reikia eiti patrumpinti ją. Aš patrumpinsiu apie centimetrą ir viską taip gražiai su mašininė overloko siūlė apmėtysiu. Aišku, galima eiti iš karto ant overloko ir su overloku gražiai viską nukirpti ir tuo pačiu susiūt, bet kaip ir sakiau, tingiu labai traukti savo overloko, nes aš jau jį padėjau. O siuvimo mašinos overlokinė siūlė gan irgi neblogai, tik tai, kad reikia pačiai nusikirpti kraštelį. Tai aš paliksiu 1 centimetrą ant apmėtymo ir vat, visą kitą nukirpsiu. Na ir štai kaip atrodo kišenė susiūta, apmėtyti ant overloko, dabar reikia tik tai truputėlį pralygyti ir kišenė pas mumis užbaigta. Na ir štai mergaitės, kai jau baigėm sutvarkyti pamušalą, ta prasme surinkti jį, tai dabar pagal tą pačią schemą, tik tai be overloko, tik tai mašinos pagalba surinksiu tarpusavį visas detalės lygiai taip pat kaip ir pamušalo, tik nenaudosiu overloko šįsyk. Na ir štai galim pasimti nugaros dalį ir ties pečių sritimi prisidaikstom priekinę vieną dalį. Štai vat taip ir dabar eit ant mašinos 1 centimetras nuo kraštelio atstumu susiūt paprasta tiesia siūlė tarpusavį pečių srityje. Na ir štai kaip atrodo susiūta petis, dabar reikia lygiai tą patį padaryti ir su sekančia. Čia va kaip atrodo iš išorės. Ir tada bus jau galima pereiti prie kaklo ir užsegimo, rankovių ir taip toliau. Dar iš tikrųjų noriu parodyti, kad nepamirštumėt ir pagrindinės detalės susiūtų vietų pralyginti. Štai taip, truputėlį su garų pagalba, bet nespaudžiant, taip po truputėlį. Ir štai vat taip gražiai turi atrodyti viduj, tada čia nesusidarys gumulai visokiausi ir išoriai irgi žiūrėsis gan gražiai. Dar svarstau iš tikrųjų ar dėti dekoratyvinę siūlę ant abiejų pusių, bet dar čia tik pamąstymuose tai galvoju. Štai vat taip. Ir taip visas detalės nepamirštat lygyti. Na ir štai galima pereiti ir prie sekančios detalės. Šitą detalę siūsiu prie užtrauktuko
Jin atliks tokią kaip ir dekoratyvinę funkciją, tai nuo vėjo apsauga. Ir jos ilgį išsikirpau lygiai tokį patį kaip ir užtrauktuko, o plotys pas šitą detalę apie 12 cm. Tai bendroj visumoj perlenkus per pusę gausis apie 4 cm, nes plus prisiuvimas dar centimetras. Taigi aš ją galvoju perlenkus štai taip susidaikščius, nusiūti kraštelį ir taip užtvirtint. Ir tada bus galima ją gražiai taip išverst. Aš ją lygiai taip pat dekoruosiu tokiais trikampiukais, kaip ir kišenės įėjimus. Manau, turėtų gan gražiai žiūrėtis. Na ir štai, dabar galima sulenkti detalę štai taip per pusę ir susidaikstyti. Ir dabar galim eiti ant mašinos ir nuo kraštelio 1 cm atstumu nusiūti šitą kraštelį. Kaip atrodo ta detalė susiūta ir jau išversta. Aš ją taip, kad būtų patogiau susidaikščiau su spaustukais. Ir dabar lygiai pagal tą pačią schemą, kaip ir rodžiau ant kišenių, atsimatuojam ir taip va trikampiukais su adatėlių pagalba, kad būtų patogiau, susižymim ir einam ant mašinos viską ir gražiai taip pat sudekoruojam. Na ir dabar galima jau pereiti prie bomberio apačios. Apačią noriu daryti štai iš tokio ribo, taip pat ir darysiu bomberio rankogalius su lygiai tokia pačia medžiaga ir bomberio kaklą. Štai iš tokio ribo. Kaip galit matyti, jeigu gerai matosi. Jo įsikirpti reikės man tiek, kiek mano bomberio ilgis yra. Dar iš tikrųjų noriu prie bomberio, kur siūsim užtrauktuką, įstatyti štai tokias, iš tokios pat medžiagos, kaip bomberis, tokias detalės. Jas kartu prisiūsiu prie ribo. Šitų detalių ilgis ir plotis. Plotis pas mane gaunasi vienos detalės 14 cm. Štai vat. O ilgis 18 cm. Tai per pusę perlenkus, nes ir ribą kirpsiu lygiai taip pat, taip kaip ir šitos medžiagos detalės. Na ir dabar galim įsiskaičiuoti, kiek yra bomberio ilgio. Pas mane bomberio apačios ilgis gavosi apie 1,33 cm, tai ribo įsikirpsiu apie 1 metrą, o plotį padarysiu taip, kaip ir šitos medžiagos detalė yra. Dabar perkirpu kraštelį, dėl to, kad jinai pas mane gaunasi visa vientisa, tokia yra. Štai vat taip. Tai vat perkirpu kraštelį. Pagal sulenkimą, va taip bus patogiau. Štai kaip atrodys perlenkta. Štai taip. Taip apačia atrodys. Ir dabar reikia ką dar padaryti. Reikia prie vieno galo sujungti tarpusavį šitas detalės, susiūt su mašina. Štai taip. Blogosiom pusėm. Šitą detalę taip pat. Štai vat taip ir dabar eitant mašinos ir 1 cm nuo kraštelio atstumu sujungti šitas detalės. Na ir štai kaip atrodo susiūtos abi dvi pusės. Dabar tik tai reikia eiti ir atlyginti su lygintuvu. Ir dar reikia padaryti, čia kur siūsis šitą detalę prie užtrauktuko, reikia ją taip sutvirtinti, štai su tokia juostele. Aš jos pavadinimą taip pat parašysiu ekrane. Jinai vienoj pusėje turi klijus. Jinai yra apie 1,5 cm pas mane. Ir aš ją va taip priklijuosiu iš abiejų pusių šitų medžiagų, va šitaip va.
kad sutvirtyti, kad būtų patogiau įsiūti užtrauktuką. Štai taip. Na ir štai kaip atrodo. Dabar galima pereiti prie bomberio apačios ir prisidaikstyti jį. Na ir štai kaip atrodo bomberio apačia pridaikstyta. Štai vat taip. Dabar kol kas viską paliekam ramybėje ir dabar galim pereiti iš karto ir susitvarkyti kaklą lygiai taip pat kaip ir bomberio apačią. Dabar reikėtų išsimatuoti, kiek yra aplink kaklą. Pas mane gaunasi viso 68 cm. Ir dabar šitą gautą sumą aš padalysiu lygiai taip pat, kaip daryčiau ir džemperio kaklo apskaičiavimą. Parašysiu formulę, kokią aš skaičiuoju ant ekrano, kad būtų jums aiškiau. Štai pasiėmiau medžiagos, tokios pat kaip ir bomberio apačios medžiaga. Štai va taip. Ir dabar nežinau tiksliai, kiek galvoju daryti jos plotį. Galvoju ir sugalvoju, kad galbūt darysiu, nes kaip ir sakiau, viską darau pagal savo fantaziją, taip kaip aš noriu, arba taip kaip aš įsivaizduoju, kad noriu, kad tas bomberis atrodytų, nes lekalų neturiu. Lekalas tai kaip ir sakiau džemperio, o visa kita jau mano fantazija. Tai apykaklę darysiu perlenkus apie 6 cm, nes apie centimetrą prisiuvimui. Tai bendroj visumoj mums reikės 12 cm, o ilgis, kaip ir sakiau, pagal formulę apskaičiuoti ir gausis 51 cm pagal mano išmatavimus. Na ir štai kaip gaunasi. Ir dabar mums šitą medžiagą reikia perlenkti per pusę, sulygyti abudu kraštelius ir juos sudėti vienas ant kito, nes kraštelius reikės suapvalyti. Ir dabar pasiėmus liniuotę, kad būtų patogiau padaryti apvalų tokį kampelį, prisidedu taip, kaip man atrodo, kad bus gerai. Štai va taip. Ir dabar pasižymiu va tokį va kampelį. Ir dabar su žirklių pagalba visus 4 šitus sluoksnius. Štai va taip. Ir štai kaip gaunasi. Čia va kaip atrodo. Ir dabar va reikia mums atsižymėti 1 cm nuo kraštelio, kad būtų patogiau mums po to šitą apykaklę prisidaikstyti. Tai vat dabar pasiemu liniuotę, atsižymiu nuo kraštelio 1 cm į vieną kraštelį ir dar centimetrą į kitą kraštelį. Štai vat taip. Ir dabar visą šitą reikia pernešti ir ant kito kraštelio pusės. Štai vat taip. Va, galim pasiryškyti, kad būtų ryškiau. Štai kaip turi gautis. Ir dabar prieš prisidaikstant dar reikia šitą apykaklę padalinti į kelias daleles. Štai aš ją padalinu per pusę. Štai taip. Ir dabar šitą pusę per pusę. Štai vat taip. Ir šitą pusę per pusę, va štai taip, kad būtų patogiau mums ją prisidaikstyti prie štai va taip. Ir štai kaip turi atrodyti paruošta apykaklė. Ir dabar galim pasimti ir jau prisidaikstyti. Aš pradėsiu 1 cm nuo kraštelio atstumu, dėl to, kad pas mane čia ta negraži pusė eina, tai dėl to, kad sakiau, kad man truputėlį trūksta medžiagos, tai aš jos palikau šitaip, bet čia siūsis užtrauktukas ir viskas pasikavos nesimatys, tai vat pasikartoju. Ir atsitraukus centimetrą nuo kraštelio, va taip, prisidaikstau va šitą mūsų paruoštą gaminį. Pirmą pagal atsižymėtą kraštelį, va
kaip mes ir atsižymėjom 1 centimetrą, štai vat taip, aš jį taip ir prisidaikstau va taip. Tada mes jį dalinom per pusę, aš jį šitą pusytę dėsiu šičia vat, kad būtų orientyras čia šitos dalelės. Tada iš tikrųjų dar reikia padalyti per pusę ir šitą pačią nugaros dalį. Aš ją kažkaip pamiršau atsižymėti, bet nieko, va taip pečių sritis tarp susiūtų sudedam, štai va taip, su spaustuku atsižymiu, kad čia jos pusė. Ir dabar šitą pusę atsižymiu su va šitą atžymėtą pusę. Štai va taip sudedu. Štai va taip. Ir dabar su adatėlė atsižymiu. Po to visus šitus tarpelius va taip truputėlį pasitemps ir gražiai viskas išsidėlios aplink kaklą, aplinkui ratu va taip. Bet pirmą reikia daikstyti tas dalis, kaip mes jas padalinom per pusę. Tada viskas tolygiai ir gražiai pasidalins aplink kaklą. Na ir štai kaip atrodo pridaikstytas kaklas. Čia vat iš gerosios pusės kaip atrodys. Manau, žiūris viskas neblogai, bet koleikas dabar šitą irgi atidedam į šoną ir dabar galim pereiti dar ir prie rankogalių. Rankogalių plotį ir dydį darysiu jau aš čia ir pasipaišiau. Tuoj parodysiu. 23 cm į ilgį ir 18 cm į plotį. Perlinkus gausis apie 9 cm, taip kaip ir bomberio apačioj dariau. O 23 cm ėmiau tik tai dėl to, kad aš taip maždaug pasiėmiau metrą ir aplink save apsigaubiau ir pasimatau taip, kokio platumo aš norėčiau, kad atrodytų man susiūtas rankogalis. Tai vat pasirinkau, kad jisai būtų 23 cm. Manau, bus pakankamai platu. Tai vat. O jau jūs žiūrėkit pagal save, tokį, kokį norėsit jūs platumą ir ilgį jūsų rankogalio. Mano išmatavimai tai tokie. Ir dabar lygiai taip pat reikia paimti ir išsikirpti. Čia 2 viename sudėti, kad būtų 2 lygus vienodi rankogaliai. Štai va taip. Ir dabar gražiai va taip paimam ir išsikerpam. Ir kaip sakiau, 1 cm nuo kraštelio atstumu sujungiam tiesią paprastą siūlę. Ir štai kaip atrodo susiūta detalė. Dabar ją gražiai reikia paimti ir išverst. Ir turi gautis štai va taip. Ir va čia jau gaunasi taip, kaip atrodys mūsų rankogalius. Dabar galim eiti ir prisidaiksit prie rankogalį, bet kad būtų patogiau tai padaryti, nes jis pas mane gaunasi truputėlį siauresnis negu pati rankovė, tai aš jį padalinsiu į kelias dalis, kad būtų patogu tolygiai paskirstyti tarpusavį. Štai vat rankogalio susiuvimo vieta, tarpusavį gausis, kad čia viduriukas, štai taip, ir dabar juos tarpusavį sudedam, ir gausis, kad ir čia krašteliai viduriuko. Ir dabar išvertus rankovę į blogąją pusę, padalinus ją tarpusavį, lygiai taip pat kaip ir rankogalį. Dabar rankogalį gerąją pusę įstatom taip į vidų ir rankogalio susiuvimo vietą sujungiam su rankovės susiuvimo vietą. Aš kaip visą laiką rodau ir sakau, kad susiuvimo vietą labai patogu atsižymėti su adatėle ir kaip siūsim su mašina, adatėlė neleis pajudėti ir rankovė gražiai atrodys, kai bus susiūta tarpusavį. Tai vat labai svarbu šitas susiuvimo vietas sujungti tarpusavį su adatėle, kad būtų viskas lygiai ir vienodai.
Ir dabar šitus taškus sujungti irgi reikia tarpusavį. Ir dabar eitant mašinos ir 1 centimetras nuo kraštelio atstumu susiūt tarpusavį. Ir va čia va šitos pusės va taip va patempus, viskas gražiai ir tolygiai pasiskirstys. Ir štai va taip rankogalį įsistatom į rankovę ir šitą blogąją pusę uždedam į apačią, o šitas va ribas eina ant viršaus. Ir tada va taip gražiai patempiant, viskas tolygiai pasiskirsto ir galima gražiai prisiūt. Daeinam iki adatėlės, adatėlę išimam. Štai va taip po truputėlį, neskubant, po mažą va tokį tarpelį patempiam ir gražiai įsiūtam. Na ir štai kaip atrodo įsiūta rankovė. Dabar tik tai reikia išsiversti ir pasižiūrėti, kaip atrodo iš gerosios pusės. Na ir štai kaip atrodo rankovė išversta, manyčiau gavosi neblogai. Būtent taip, kaip aš ir norėjau. Ir štai kaip atrodo prisiūta bomberio apačia. Štai va taip. Ir dar taip lenksis per pusę. Bendras vaizdas atrodys štai taip. Na ir dabar centimetras nuo kraštelio atstumu susiūsiu visą šitą kraštelį. Na ir dabar galima pasižiūrėti, kaip atrodo iš gerosios pusės. Manau, gavos neblogai. Na ir ką, dabar galim pereiti ir prie pamušalo. Na ir štai, kaip prisiuvom jau pagrindinės visas detalės, dabar galim, kaip ir sakiau, pereiti prie pamušalo. Ir pamušalą pirmą susidaikstysim vėl ties kaklo sritimi, prisiūsim prie kaklo ir prisiūsim iš vieno pusės apačios iki šono sujungimo. Tai va taip. Ir iš kitos šono apačios lygiai taip pat. Iki pat susiuvimo ties šonu prisiūsim šitą apačią. O pačią nugarą paliksim dar kolikas nesusiūtą. Tai va pagrindiniai du, kuriuos reikia prisiūti dabar ir susidaikstyti, tai kaklas ir apačia iš abiejų šonų. Na ir štai va taip prisidaikstom kaklo srityje ir lygiai taip pat prisidaikstom ir apačioj. Iš tikrųjų, tai reikia atsižymėti, kur čia šonas, taip užlenkus, kad žinot tiksliai, iki kur eina, nes pas mane dviguba ir jos nesimato tiksliai, kur užsibaigia linija. Na ir dabar va šitus taip reikia sujungti. Ir po to įsim ant mašinos susiūt. Ir štai vat vienas kraštelis ir dabar pereiti į kitą kraštelį lygiai taip pat. Ir dabar reikia eiti ant mašinos ir susiūti tas vietas, kur mes jas susidaikstėm. Dabar nuo kraštelio 1 cm atstumu prisiūsiu tiesią siūlę. Na ir štai kaip atrodo prisiūta ir apmėtyta viena pusė. Štai vat. Ir dabar lygiai tą patį reikia padaryti ir su sekančia pusė. Ir tada bus galima išverst ir pasižiūrėti, kaip atrodo viduje. Aišku, reikės nepamiršti viską su lygintuvu gražiai susilygint, atlygint. Tai vat, kaip ir sakiau, nugaros pusės dar neliečiam, ją tai paliekam nesusiūtą, ją susiūsim vėliau. Dar štai pasilikau tokią juostelę, nes noriu padaryti kilputę, kur prisiūsiu prie nugaros, kad būtų galima po to bomberį pasikabinti nusirengus, jeigu reikės. Juostelės ilgis apie 50 cm, bet tiek neprireiks, nes aš ją žadu sukti, tai nežinau tiksliai, kiek man jos reikės. O plotį pasidariau 4 cm, bet tik tai dėl to, kad irgi būtų patogu susiūti, o šiaip tai darysiu tokią plonytę juostelę nusiūsiu.
Ir dabar vat taip va sudedu ir einu ant mašinos ir paliksiu apie centimetrą tik tai pločio ir vat taip va per visą juostelę nusiųsiu, kad po to būtų galima išversti. Taip į kamputį ir dabar taip ant nueisiu kad liktų tik tai 1 centimetras nuo šito kraštelio. O tenai daugiau, kad būtų patogiau ją išversti. Kaip atrodo, čia va tas kamputis, kad būtų patogiau užkabyti ir išversti. Ir štai va taip, kaip atrodo. Ir dabar va paimsiu zigzago žirkles ir nukirpsiu kraštelį. Ir dabar vat su tokiu įrankiu, jis turi vat kilpelę pradžioj. Pabandysim viską šitą išverst. Taip va, užkabinu, pasuku ir bandau verst. Štai va taip išsitraukia galiukas, dabar jau šitą galim išimti. Ir va, viskas gražiausiai išsiverčia. Na ir štai, ruošiu tokį įrankį. Turiu tokį nedidelį, kaip čia jį pavadinti, presas, nežinau, spaustukas. Aš su juo kai kuriuos darbus taip nudirbu, man taip patogiau, kai reikalingos abidvi rankos, tai vat įsistatau ir labai puikiai gaunasi. Juostelė štai atrodo šitaip ir dabar ją reikia padalinti į 2 dalis, taip pat per pusę. Aišku, jeigu norit nesuktos tos kilputės, tai jau juostelė va štai jau galima sakyti paruošta, ją tik tai gražiai vat prie kaklo prisiūt ir bus už ko pakabinti mūsų gaminį, kaip nusirengsim ir pasikabyti reikės. O jeigu nori daryti taip kaip aš, tai vat juostelę dabar reikia padalinti į 2 dalis ir ant to, ko turit, va taip vat uždėt. Reikia daugiau prispausti. Taip, uždėt ir tada vieną pusę sukti į vieną pusę, vat štai taip, o kitą pusę į kitą pusę sukti, vat taip. Ir va taip truputėlį pasukus, tada reikės juos tarpusavį dar susukti. Nu, bet vat stebėkit. Ir viskas čia aiškiai gaunasi. Aišku, truputėlį galbūt nepatogu, bet taip po truputėlį tempiant, štai taip ir sukant vieną į vieną pusę, kitą į kitą pusę. Štai. Ir kai gavom truputėlį jau tokį vat padoresnį susukimą, jį reikia tarpusavį taip irgi susukti dar. Štai taip. Vėl dasukam truputėlį, šitą dasukam truputėlį ir vėl tarpusavį taip. Aišku, iš tikrųjų čia nieko sudėtingo nėra, daug sukti. Bet užtat po to gaunasi tokia labai graži kilputė. Ir štai vat kokia gaunasi ta kilputė. Galim ilgį pasidaryti tokį, kokį jums norisi. Štai vat. Ir štai vat kaip jinai atrodo. Aišku, kas nenori vargti ir daryti tokios kilputės, galima paprastą, kaip ir sakiau. O galima ir tokią pasidaryti. Aišku, gražiau galbūt atrodytų, kai ją darytum iš spalvotos, o ne vienspalvės tokios spalvos, tai galbūt nelabai matosi, bet kodėlgi ne, galima ir taip. Ir dabar reikia prisiūti pamušalą prie kaklo. Tai lengviausia padaryti iš šitos pusės ir siūt reikės tiesiai į tą nusiūtą liniją, kur prisiuvom prieš tai mes prie kaklo ribą. Ir dabar lygiai tą pačią vietą reikia prisiūti ir sutvirtinti pamušalą. Tada, manyčiau, prisisiuvo neblogai, kai toksai išlenkimas. Visai žiūris neblogai. Ir dabar galim išversti ir pasižiūrėti, kaip atrodo viduje. Ir štai kaip atrodo viskas išversta. Čia vat ta kilputė, kur darėm. Štai vat kaip prisiuvus atrodo. Ir jinai čia nelabai taip trukdys. Aš manau.
ir tuo pačiu gražiai atrodo ir puošia, bent man tai labai patinka. Na ir čionai va tie va kaip įsisiuvo tas mūsų kaklas. Nu, atrodo neblogai viskas. Čia va iš vidaus abudu. Na ir ką? Na ir dabar galim pereiti jau ir prie užtrauktuko. Užtrauktuką, kaip įrodžiau, siūsiu štai tokį, dėsiu į vidų dar vat tokį papuošimą, nuo vėjo apsaugą ir nežinau. Iš tikrųjų, galvojau gal nedėti, bet pabandysiu, pasižiūrėsiu. O jūs jau galvokit, galbūt galite ir be šito viso apseit, nes čia, kai sakau, skonio reikalas. Tai va, užtrauktukas pas mane štai toksai, jis truputėlį didesnis negu pats bomberio ilgis, tai man jį reikės trumpinti truputėlį, bet neturėtų tai sudaryti sunkumo. Ir dabar pirmą reikės prisiūti jį prie šito papuošimo, kaip aš jį vadinsim, papuošimu. Ir dabar reikia man atsimatuoti, kiek tiksliai man reikės šito užtrauktuko, kad būtų galima orientuotis, kiek jo man reikės prisiūt. Tai vat paimu nuo kraštelio, viską sulyginu. Susidaikščiau su adatėlė čia tik tai dėl to, kad būtų patogiau pasižiūrėti, kiek tiksliai man reikės užtrauktuko. O taip adatėlės nereikia čionai. Ir dabar vat išsimatuoju. Ir atsižymiu užtrauktuko iki čionai. Dabar vat galim vieną dalį nusegt. Kolei kas jinai nereikalinga, padėti į šoną. Ir dabar vat vieną šitą vat dalį reikės pirmą prisisiūti prie šitos detalės. O jūs, jeigu nedėsit šitos detalės, tai jau tada iš karto galima eiti ir siūt užtrauktuką prie bomberio. Bet jį reikėtų tai padaryti, iš karto dėti blogąją pusę štai taip ir atsitaikyti tai tokią poziciją ten, kur jums jinai reikalinga ir prisisiūti tik tai vieną pusę ir tik tai prie bomberio vienos detalės. Pamušalą kolikas paliekam ir jo neliečiam ir prisisiūnam tik tai prie bomberio priekio. Štai vat taip, prisidaikščius užtrauktuką. Tai vat, o aš einu, prisisiūsiu jį prie šitos detalės. Tai vat noriu šitus dantukus išimti, o šitą geležėlę, kaip šitus dantukus išimsiu, įstatysiu čionai ir vat gausis toksai vat sutrumpinimas. Tai vat, nu, bandom. Nu, pagaliau. Po tiek pastangų. Geležėlę pavyko šiaip netaip ištraukti. Štai vat. Ja po to įstatyti atgal reikės. Ir va kaip atrodo čionai. Ir dabar dantukus reikia irgi išimti iki čia, kur aš atsižymėjau. Tikėkimės, bus lengviau. Nu va, vieną dantuką išėmiau. Štai kaip atrodo ir dabar lygiai tą patį su visais iki ten, kur atsižymėjau. Nėra lengva, bet ir nesunku. Na ir štai kaip atrodo užtrauktukas, dantukus jau ištraukiau, vienoj pusėje ištraukiau apie 6 dantukus. Ir dabar reikia paimti vat geležėlę, su ją teko truputėlį pavargti, ne taip lengva pasirodo ją buvo išimti. Su dantukais buvo daug lengviau, bet vat, su šita geležėlė truputėlį teko pavargti. Nu ir dabar ją reikia paimti ir įstatyti atgal į užtrauktuką ir
paimti žnyplės ir taip suspaust ir gausis užtrauktukas mūsų gražiai sutrumpintas tiek, kiek man jo reikia. Aišku, geriau pirkti užtrauktuką iškart tinkamos išmieros ir bus viskas gerai. Nu, aš iš tikrųjų ir galvau, kad pas mane bomberis bus truputėlį ilgesnis, bet prisigalvojau visokių dalykų, tai teko truputėlį medžiagos pataupyto, kai išsakiau, kad pas mane medžiagos ne per daugiausiai. Tai vat, teko truputėlį trumpit užtrauktuką. Nu, bet nedidelė bėda, nieko tokio. Na ir va dabar įstačiau tą vat geležėlę ir dabar vat paimsiu žnyplės ir jį gražiai prispaust. Nu, man atrodo, viskas gerai. Ir štai vat kaip atrodo. Aišku, truputėlį galbūt ta geležėlė apsibraižė čia nuo jos lupimo lauk, bet nedidelė bėda. Pasimti šitą juostelę, kaip ir sakiau, ir prisidaikstyti prie kraštelio. Pradėsiu vat taip nuo apačios ir eisiu link viršaus. Ir štai vat taip gavosi prisidaikstyti. Ir dabar reikia eiti ant mašinos ir tiesia siūlę prisiūti šitą užtrauktuką. Ir tada jau jį bus galima nešti ir prisiūti prie priekinio bomberio dalies. Ir štai dabar galima paimti užtrauktuką jau tą, kur prisiuvom prie juostelės, aš pavadinsiu ją taip, ir blogąją pusę prisidėti prie priekinės dalies. Štai taip. Ir reikia prisidaikstyti ir eiti ant mašinos ir į tą pačią vietą, kur prisiuvom užtrauktuką, vėl prisiūti viską kartu. Na ir štai, kai jau prisidaikstim šitą detalę, dabar pamušalą atlenkiam taip į išorę, nes jo kolikas neliečiam, mums prisiūti jo kolikas nereikia. Užtrauktukas taip pat vat eina viskas į viršų. Ir dabar į vat šitą vat nusiūtą tiesę siūlę reikia mums susiūti paprastą tiesę siūlę ir sutvirtinti visą mūsų šitą gautą butterbrodą. Na ir štai kaip atrodo. Manau, gavosi neblogai. Štai kaip viskas vat atrodo. Ir čia vat kaip atrodys jau, kaip dar prisiūsim ir pamušalą. Na ir ką, dabar galim užsidėti užtrauktuko kitą dalį ir atsimatuoti ir eiti prisiūti lygiai taip pat prie kitos dalies. Na ir dabar ant šito užtrauktuko atsižymėsiu, kad čia bortelis va taip eina, nes čia va tas sujungimas, tai kad lygiai sutaptų ir ant kitos pusės. Ir dabar galim jau vėl nusimti ir prisidaikstyti prie šitos pusės jau. Irgi blogąją pusę taip uždedam. Ir prisidaikstom. Prisiuvau ir šitą pusę. Dabar galima užsekti, pasižiūrėti, ar viskas lygiai susisiuvo, ar viskas sutampa tarpusavy tarp užtrauktukų. Ir jeigu taip, manyčiau neblogai. Ir jeigu taip, tada jau bus galima pereiti ir prie pamušalo prisiuvimų. Manyčiau irgi neblogai, viskas vienam lygmenį. Žiūris neblogai. Man jau patinka dabar visas gautas rezultatas, bet aišku, dar reikia dabaigti iki galo. Ir ką dabar? Galim pereiti ir prie pamušalo. Dabar reikia viską išversti į kitą pusę. Na ir štai kaip atrodo, viską išsivertėm. Geroji pusė liko viduje.
dabar va taip reikia paimti pamušalą ir prisitaikstyti prie šitos pusės. Pasiemam adatėlės arba spaustukus ir visą šitą vat kraštelį sudaikstom tarpusavį. Čia, kur eina užtrauktuko viršus, jį reikia taip palenkti į šoną, vat gražiai. Štai vat taip gražiai viską prisidaikstyt. Ir reikės eiti ant mašinos ir į kraštelį, tą pačią liniją, kur prisiuvom užtrauktuką, nusiūti ir sutvirtinti tiesią siūlę per visą šitą vat kraštą. Ir tada jau bus galima viską išversti ir bus gražiai užtvirtintas pamušalas irgi viduje. Aišku, jeigu viską taisyklingai pasidarėt, tai viskas turėtų gražiai ir tvarkingai gautis. Ir su pamušalu viskas, vat, noriu vat parodyti, kaip tai viskas atrodo. Manyčiau, gavosi neblogai. Štai taip. Dabar tik belieka sutvarkyti dar nugaros apačią ir rankovių pamušalą prisiūti prie rankovės. Dabar taip, pamušalą įstatyti taisyklingai į rankovę, kad pamušalo susiuvimo vieta eitų lygiai taip pat kaip ir rankovės susiuvimo vieta. Štai taip. Dabar mes per apačią pasiemam rankovę su pamušalu ties vat susiuvimo vieta, kad nieks nepersisuktų, ir taip gražiai viską ištraukiam. Šitas va visas vietas reikia tarpusavį su adatėlėm susidaikstyti tolygiai ir eit ant mašinos ir lygiai taip pat prisiūt. Siūt reikės lygiai taip pat į tą pačią vietą, kur prisiuvome mes rankogalį, ir taip aplink ratu abidvi rankovės. Ir tada kaip išsivers viskas gražiai ir tolygiai turėtų prisisiūt ir atrodyti. Štai. Na ir štai, rankovės jau irgi sutvarkiau. Štai vat. Dabar tik tai belieka susitvarkyti apačią. Taip pat vėl viską paimam. Viską išverčiam į blogąją pusę. Štai taip. O po to viską gražiai, kaip sakiau, nepamiršt rankoviai palikti skylę, kad viską gražiai būtų galima paimti ir išsiversti. Ir dabar vat susidaikstom ir einam ant mašinos ir nuo kraštelio tiesia siūlę susiūnam ir bomberio apačią. Ir štai, pamušalą taip pat jau susivau, kraštelį apmėčiau ant mašininės overloko siūlės. Ir dabar taip reikia abudu šitus kraštelius tarpusavį sujungti, kad vat šitas ribas eitų vat taip į vidų. Reikės eiti ant mašinos ir irgi susiūt, kad kaip išsiversim, iš gerosios pusės šitos abidvi detalės tarpusavį laikytųsi ir niekas neatviptų. Tai vat pasiemam adatėlės arba spaustukus ir vat taip stengiamės kiek galim iki pat galo, dėl to, kad čia eis užtrauktukas, vienoj pusėje užtrauktuko vat kamputis, kitoj pusėje tas vat juostelė, kaip aš sakau, ir nelabai bus patogu prisiūti, bet kiek eina susidaikstyti, vat reikia ir bandyti susiūt. Siūti reikės kiek galim arčiau kraštelio ir sutvirtinti štai visą vat kraštelį. Na ir štai, susiuvau ir šitą kraštelį tarpusavį ir dabar reikia viską gražiai per rankovę, kur pasilikom skylę, viską gražiai išsiverst. Na ir štai, bomberį jau išsiverčiau, štai kaip atrodo šita pusė. Va štai ką turėjau omeny, ką mes va čionai dabar siuvom, tai sutvirtinom šitas dvi detalės tarpusavį, kad jos va taip neatviptų. Ir dabar ir pamušalas ir pagrindinė medžiaga yra tarpusavį sutvirtinta apačioje ir viskas tvarkingai ir gražiai žiūrisi. Ir dabar tik belieka dar sutvarkyti rankoviai skylę. Štai vat. Tai galima padaryti su adata ir siūlu, jeigu norit, kad tvarkingai ir gražiai paslėpta siūlė gautųsi, nesimatytų. Arba galima eiti ant mašinos ir paprasta tiesia siūlė nuo kraštelio porą milimetrų atstumu sutvirtinti taip pat šitą įėjimą. Tai jau čia kaip kam patogiau ir gražiau. Tai vat tiek.
O taip jau galima sakyti, bomberis viskas, pasiūtas. Rezultatų gauto aš labai patenkinta. Aišku, galima dar, jeigu noro yra, dėti štai čianai apie 0,5 centimetro nuo kraštelio ir aplink viską va taip ratu, aplink kaklą, aplink va šitus kraštus, va taip nusiūti paprasta tiesia siūlė, tokia kaip ir dekoratyvinė, to pačiu sutvirtinti čianai, bet aš čia tokia va medžiaga, kad nenoriu, man viskas gražiai žiūrisi ir be šitų apsiuvimų. Tai viską paliksiu taip, kaip yra. Na ir ką, šitam sykiui tiek. Ir jeigu video jums patiko ir buvo naudingas, tai būčiau labai dėkinga, jeigu paspaustumėt pirštuką į viršų. Man tai labai tikrai svarbu. Ir dar jeigu turit kokių klausimų, tai klauskit, nesigėdikit, tikrai mielai atsakysiu į juos, jeigu galėsiu. Ir ką, šitam sykiui tiek ir iki kitų susitikimų. Ate!